mes turime galimybę džiaugtis Vilkaviškio jaunimo pučiamųjų instrumentų orkestru, kuris mūsų kraštą garsina visame pasaulyje. Orkestras muzikinę veiklą pradėjo 2010 metais. Kolektyvui siekti aukštesnio meninio lygio padeda nuolat rengiami meistriškumo kursai su geriausiais Lietuvos ir užsienio pučiamųjų instrumentų muzikos specialistais ir atlikėjais. Orkestrui teko ruošti programas su Marija Ariotonava, Davidu Norvilu, Merūnu Vitulskiu, Egidijumi Bavykinu, Liudu Mikalausku, Evelina Sašenko bei trijo Vidytis. Per egzistavimo laikotarpį orkestras yra aplankęs ne tik rajono šventės, bet ir įvairius užsienio festivalius, taip pat nuolatinis dainų švenčių dalyvis. Tad plojimais pasveikinkime Vilkaviškio jaunimo pučiamųjų instrumentų orkestras vadovai Saulius Mickevičius, choreografinės grupės vadovė Sonata Jankienė. Profesionalios muzikos mylėtoja, subūrė gausų ratą draugų,
Vadovas Saulius Mickevičius gali pasidžiaugti, jog sunkus darbas duoda širdžiai mielų vaisių. Džiugu, kad su orkestru užaugę muzikantai savo dienų rutinoje kaskart randa minutėlę sugrįžti į kolektyvą, o draugai ir bičiuliai noriai talkina rengiant įvairiausius muzikinius projektus. Kviečiu visų pasiklausyti kūrinių su orkestro bičiuliais. Birbinė Darius Klišys, vokalas kraštietis Žygimantas Vogtas, solo saksofonu Rapolas Aušrodas. Thank you.
jau pavasarėja. Dangus krodžia sugrįžtančių paukščių pulkai ir iš lėto į žemę nusileidžia pirmieji pavasario šaukliai. Šis laikotarpis ypatingas, nes Vilkaviškin plačiai išskleidusi sparnus atskrieja Lietuvos nacionalinio kultūros centro nominacija Aukso paukštė. Tai aukščiausias mėgėjų meno kolektyvo apdovanojimas Lietuvoje. Paukštė atneša džiugią žinią. Vilkaviškio jaunimo pučiamųjų instrumentų orkestras ir vadovas Saulius Mickevičius pripažinti geriausių pučiamųjų instrumentų orkestru ir vadovu. Ir mūsų padangėje vėl skries taikos balandžiai.
Žodį dar tik kviečiame dekaną Virginijų Gražulevičių ir prelatą Vytautą Gustaitį. Thank you.
Sutikite, jog draugai, tai gražiausia, kas gali nutikti kiekvieno iš mūsų gyvenime. Kviečiu visus kolektyvo draugus, bičiulius, draugiam pasidžiaugti ir tarti sveikinimo žodį, nes tik šiandieną ir tik dabar ta proga, kaip galima kolektyvą pasveikinti. Mielas vadovė, pirmiausia, leiskite kreiptis į Jūs. Bet kreipsiu su Jūs. Jūs mums ir vakar, ir šiandien dar priminėt, kad Jūsų indėlis prie aukso plokštės yra labai labai mažas. Sakėt, čia mūsų nuopelnas, ar ne? Ne mūsų vaikų, mes tik padedam. Tai žinot, ačiū Jums už tą labai mažą, labai didelis ačiū. Nes iš tikrųjų, jeigu ne šis žmogus, mes tikriausiai vaikai irgi nelįsime pameluoti. Būtume daug sunkiau ištvėrę daugumą savo gyvenimo išbandymų. Vienas iš jų buvo izoliacija. Ačiū vadovė už palaikymą per ją. Ačiū už tai, kad šitie vaikai šiandien gali sėdėti čia. Ir ačiū už tai, kad Vilkaviškis gali didžiuotis. Dar vienas skridus aukso paukštė. Žinot, kuo žmogus save laiko mažesniu, tuo didesnis gėris aplinkiai skraido. Tuo platesnės šypsenos įlydė ir tuo šilčiau jį sutinka širdis. Aš esu viena iš tų, kuriuos, kaip minėjau, gerbiamas administracijos direktorius Saulius palydėjo muzikos keliu. Aš viena iš pirmųjų muzikančių. Ir jeigu ne Saulius, aš žinau, kad daug kas mano gyvenime būtų kitaip. Ir aš labai tikiuosi, vaikai, kad kai ateis laikas ir kai jūs tapsit tokie dideli kaip mes, nesakysiu seni, mes dar norim būti jauni ir prie jūsų prisitemti, aš labai tikiuosi, kad dauguma iš jūsų vis tiek gyvenime lydės muziką ir dauguma iš jūsų tik su gražiausiu ir šilčiausiu jausmu prisiminsite mūsų vadovą. Ir aš galvoju, kad mes dar praskaidinsim ir tų paukščių ir sugrosim daugybę gražių kūrinių, bet šiandien labai didelis mūsų ačiū už jūsų, kaip jūs sakėt, labai mažai dėlį. O mes jau patys nuspręsim visi, ar ne, kokio dydžio tas vadovo indėlis yra. Ačiū, sveikatos, kantrybės su mumis. Ilgiausių metų maestro. Thank you.
žinau, kad yra kolektyvų siela sonata, labai norėčiau pabandyti arčiau. Paskutinis koncerto kūrinys Švento Kazimiero koralas, kurį parašė orkestro bičiulis kompozitorius Kazys Daugėla, pirmą kartą bus atliekamas kartu su vargonais. Vargonais gros Saulius Biliūnas.
Tad norime šį žodį dovanoti koncerto solistams bei pakviesti į priekį. Ačiū tariame birbynį Darius Klišys. Ačiū darėme solistams. Taip pat dėkojame šventės draugams Faustai Drulytei, Dainiui Karžinauskui, Kęstučiui Mursai, Dainiui Radomskiui. Taip pat dėkojame garso operatoriui Gintui Turoniui, šviesų režisieriui Justui Laurinaičiui. Ačiū jums, mėly žiūrovai. Lai muzika suteikia sparnus ir norą